Sveiki, sveiki. Ačiū, kad stebit mano kanalą ir prenumeruojat, ačiū, kad spaudžiat patiktuką, ačiū, kad komentuojat, kuo nudžiugins mūsų rytojus. Keletą kortų jums pasirinkti ištraukiu ir tuoj papasakosiu ir tuoj mes viską žinosim. Pirmoji. Tai, tokia truputį lyriška, truputį liūdna korta. Jums taip, gali pasirodyti, kad ne viską jums šiandien davė visata, ko jūs prašėt. Bet gali ir pasirodyti visai kitaip. Čia kaip jau jums pasiseks pažiūrėti. Nes kažkokia taurė apvirtus, kažkokia dar neapvirtus. Jūs čia turite auksinę žuvelę su... Kaip čia padaryti, kad matytųsi? Vienoj taurėje auksinė žuvelė ir jūs tarėte su ta žuvele, ką jinai jums turėtų dar atnešti. Na ir žuvelė matyt neprieštarauja, bet jinai gali pasakyti, kad aš tau rytoj tai atnešiu, ką tu nori. Šiandien jau nespėju. Man grafikas toks darbo. Baigėsi darbo diena. Tai va. Ir jūs galit su ta žuvelė ginčytis, galit susipykt, galit su tuo sutikt. Jūs greičiausiai sutiksit, jūs turbūt neskubat gauti tą savo dovaną. O jeigu skubat, tai vis tiek gausit vėliau. Bet tai bus geresnė dovana, negu jūs šiandien manot. Čia šiek tiek lyriška, šiek tiek filosofiška, šiek tiek tokia truputėlį su fantazija. Tokio nieko konkretaus pasakyti negalima, bet jausmas ateis, kad viskas toj susirikiuos ir susitvarkys. Kad geriau nereikia pulti į paniką, geriau nereikia nusimint, šiek tiek palaukt ir dovana atplauks ir auksinė žuvelė jum atneš tai, ko jūs pageidaujat. O čia jau pildosi visos svajonės, jau pildosi visiškai. Ką jūs buvot anksčiau užsisakę, ką jūs norėjot gaut, ko jūs siekėt, ką jūs planavot, rytoj jum jau arba išsipildys visai, arba pradės pildytis. Aš manau, kad jūs tikrai turite ir planų, ir svajonių, ir visokių užgaidų. Ir tai jūs rytoj ir gausit. Jeigu jūs kartais neturit svajonės, tai tada aš jums pasakysiu taip, tada jūs ją rytoj ir įsigysit. Jūs rytoj pamatysit, kad yra pasaulyje dalykai, kurie jums patinka, kurių jūs norit, kurie jūs labai pradžiugins, kurie jūsų gyvenimą pavers švente. Ir jūs juos atpažinsit ir apsidžiaugsit, kad atpažinot ir lauksit įsipildant. Tai galingas kardas. Šita korta jums sako, kad viskas tuoj paaiškės, kad jūs paaiškės jums apie tai, kad jūs kaip tik turit tą galią, kuri visus brūzgynus, paima šitą kardelį ir visus brūzgynus iš jūsų kelio iškapoja. Tai yra jūsų aiškaus proto toks nurodymas. Jums šita korta sako, kad jūsų išmintis yra tokia galinga, tokia vidinė išmintis, tokia nepajudinama, kad jūs neimsit kardo, jūs jo gal ir neturit. O gal ir turit, bet vis tiek čia simbolis toks, kad jūs savo aiškiu, ryškiu, galingu protu
išskabysit visas kliūtis, rasit visus atsakymus lengvai. Išspręsit uždavinius taip pat lengvai. Ir tai jūs džiugins visą dieną, jūs galbūt buvot pamiršę naudotis savo išmintim. Tai rytoj ir pasinaudosit. Na, gražios čia tos gulbės, žinoma. Bet, aš čia kažko tai dar nepasakiau apie tą jūsų galingą protą, apie tą situaciją, kai jūs ilgai kažko negalėjot išspręst ir rytoj jūs rasit atsakymą. Tokį atsakymą, kuris jūs pradžiugins labai ir kurio nauda pasimatys jau praktiškai iš karto. Tai burtininkė, tai vyriausioji žinė. Tai jūs rytoj prisiminsit savo intuiciją. Jūs rytoj imsit ir skaitysit mintis. Jausit vibracijas, gausit atsakymus, jums bus nurodyta, kur kas paslėpta. Jūs suprasit, kas ką žino, kas ko nežino. Jūs atspėsit kitų žmonių ketinimus. Ir tai jums labai patiks. Jūs ir vėl buvot pamiršę savo intuiciją. Jeigu jums rytoj kažkas pasirodys, kad vaidenasi, tai žinokit, tai nesivaidena. Tai iš tikrųjų tikriausias atsakymas. Aš jums galiu pasiūlyti stebėti rytoj savo dieną, savo visą vyksmą įvykių. Jūs pastebėsit daug labai įdomių dalykų, daug labai įdomių ženklų, rasit daug atsakymų ir gal net loterijos bilietą išsirinksit patį geriausią. Bet tai greičiau bus tokie vidiniai atsakymai, kurie jūs labai nudžiugins ir kurie dar labiau palengvins jūsų gyvenimą. Nes aš manau, kad jūs savo intuiciją karts nuo karto pasinaudojat ir labai sėkmingai.